Paroda vadinasi tiesiog drambliai ir chameleonai. Šitų gyvūnų savybės aš pabandau perteikti menininkams, kurie privalėjo kurti tokį meną, kad galėtų patekti į parodų sales, kad galėtų turėti darbą, kad galėtų dėstyti. Taip kad tada kyla klausimas, kiek iš tikrųjų tie dėstytojai ir funkcionieriai buvo išties atsidavę tam priklausomybės laikotarpiu ir nuoširdžiai, tikėjo tą, ką daro, ir kiek tiesiog turėjo prisitaikyti ir taip pat nepakenktų kitiems. Kurie autoriai yra drambliai ir kurie yra chameleonai, leidžiu pasirinkti patiems žiūrovams.